Sveiki bičiuliai. 7 diena atrodo šiandien jau. Ir toks planelis šiandienai 350 km, 7 valandas su viršum važiuot. Matysim, kaip čia seksis. O va toks rūkelis kyla nuo ežerėlio visiškai. Medžiuose nesimato nieko. Nežinau, ar matosi, aišku. Va. Ir neliko rūko. Nepraėjo ne poros minučių. O va, kaip bažnytėlė atrodo rūko fone labai neblogai. Einam pažiūrėsim arčiau. Raižiniai, krokodilai kažkokie. Norit įeit? Va tokios kalnelis. Kažkaip už įėjimą į bažnyčią 10 eurų mokėt. Nežinau. Bet va rūkas. Rūkas atrodo gerai. Važiuojam į senąją Stryno kelią. Jau buteliai irgi kalba. Buteliai sproginėja. Senasis Stryno kelias pasižymi panoraminiais vaizdais. Važiuosim pažiūrėti, kaip jie atrodo. Tai bus vaizdu. Yes, ir vėl žvirkeliukas. Kaip mums patinka žvirkeliukai. Tikrai senas kelias. Snieguotos viršūnės vėl matosi. Esam apie kilometrą aukštyje. Bet labai daug hytų. Gal nesimatom subę? Hytai norvegiški vasarnamiai. Senas restauruotas Chevroletukas. Baltom padango. Posūkio turėtų pamatyti. Verdam kavą vėl. Vis gražesnė ir gražesnė vietoj. Kiek toks kavos puodelis galėtų kainuoti. Viena iš labiausiai fotografuojamų senojo Stryno kelio vietų. Tai va šitos dvi kalvos. Kažkas pasivargina padaryti kėdutę.
Defoseno sustojimas. Rankarai. Nu va, ką tik buvom tenais. Pasileidom žemyn. Eisim pažiūrėti gal. Yra toks takelis, va. Panašu bus ir apžvalgos aikštelė. O, koks džakuzis. Nuo kampelio. Ai, bet kaip lyja šaltas, lietus, nelabu. Prie pat Krioklio viršaus. Vėlgi graži vaivorykštė. Krenta Krioklys į tokį perfektą. Atrodo trolių kelias, kad nedaug matosi, bet lipom tokiu
takeliu aukščiau. Mažumėlė iš aukščiau. Kai būtų šlapia, būtų gan nesaugus keliukas galbūt. Toks va suvenyrų šopas Trollstingene. Daug visokių trolių. Visokių pakabukų standartiškai. Džempai, atidarytuvai, trolių ženklai, briedžiai. Pagalvėlė su troliais. Toro kūjis. Pažiūrėkime, ar aš toks pats stiprus kaip Dor. Aš pakėliau. Kažkas naktį gerai apšėti. Maisto kainelis. Sūris 5 eurai. Kola 6 pakai 9 eurai. Tortilijos, sakas, 22. 2 eurai 2. Šitas pakas kolos net 10. Kas blogiausiai, tai kad jau antra pardė ir nėra duonos vakare. Visa duona likusi. Mums reikia batoną. Tai ką, teksim šitą. Vienintelė, kuri liko. Nu ką, dar vienas keltukas šiandien. Afame Solsnes. Trijų kilometrų tunelis po vandeniu, va dabar važiuojam konkrečiai po vandeniu. Šiandienai va toks mūsų būstelis. Čia yra bet kiek šilta. Matome Atlantic Roado dalį kelio iš šono, nes tenais droniuko negalima pakelt, nes yra arti oro uostas.
Kokį eksponatėlį pamatėm važiuojame pro šalį. Fordukas pilnai atrestauruotas. Dar ir šieną vežiojasi. Nice, nice. Na va, ir einam takeliu virš Atlanto vandenyną. Saulė jau žemai, žemai. Gal jau greit ir leisis. Na čia gal gražiausias kampas. Ką galim pamatyti be drono? Aštunta diena. Va toks rytas, keliamės. Ir važiuosim pažiūrėti, gal pavyks aplankyti Trolių bažnyčią. Ir toliau Trondheimas. Toks šiandienos trumpas planelis. Pagaliau radom Trolių bažnyčios taką. Tai kas ieškot, įsiveskit Parking Troll Kirką. Ir taip nuvažiuosit į tikslę vietą, nes pagal Google galima rasti 3 vietas, kur veda. Viena į statybas, kita šiaip į akligatvį. Tuo keliuku reikia eiti 3,4 km. 400 vertikalių. Tokiu va keliuku lipom į viršų. Dar liko apie 2 km. Ten va mūsų aikštelė, iš kurios atėjo. O jėtų. Visu šito keliuku iki čia. Ir dar tik tais 300 metrų vertikalių. Dar 100 reik palipti. Beje, apačioje buvo belė kiek aklių, tai pasiimkit purškalų. Tai va, turim 3 km nuo aikštelės. Atrodo šitaip. Nu, čia lysim į urvą. Urvų ten keliasdešimt metrų į viršų ir po to per lauką turėtume nusileisti. Eisim tokiais va. Čia jau labai gaivu ir netgi šalta. Nemanau. Ne. Čia iš šono. Čia bus garantuotai maža angelė kažkoks. Aš jau matau maudyklą. O kaip atskrenda sijonai nuo vėjo?
Ten dar ir aukščiau yra. Wow. Ten mes patrumpinam per šitą skylę ir va tokia susidėvėjusia virvė. 2:20 užtrukom su pasifotkinimais užlipti, dabar bėgam žemyn. Va tokiu keliuku, jau visai netoli parkavimo aikštelės. Ten kažkur buvom užsikorę. Realiai beveik 7 kilometrai, 3 valandas 40, labai sparčių tempų. Aikšteliai buvo gal 4 mašinas, kai atvažiavo, dabar jau pilna kemperių. Stovėjimas 100 kronų. Tualetas irgi įdomiai atsirakina, reikia nuskenuoti QR kodą, nusiųsti žinutę, tada atsiunčia linką ir linką paspaudus tik atsirakina duris. Dar vienas tunelis po vandeniu. Va, sako, tie norvegai tokie šventi, važiuoja tik tais 50, 60, kur 80 gali. O kas čia ant kelio? Nu kas pripiešta? Tikrai gražiai važiuoja. Nu negaliu atsistebėti. Kelintas epizodas. Kiek jau, kelintas. Visas kelias jau važiuojam 60 kilometrų. Visas supaišytas. Ant kiekvienos sankryžos dar saulių papiešta. Nu va, įdar. Hitas, kuris vertas dėmesio Norvegijai, tikrai kokybės ir kainos atžvilgiu. Beje, pigiausias kol kas mūsų hitas čionais. Dvigulė lova 2. Prieangis. Dar viena lova, tiksliau 2 lovos. Antras kambarys. Bendra zona. Aišku, jau ten mūsų nuvilkti patalinė. Tualetas vonia. Kvyknės bažnyčia. 1654 metai. Prieš saulę nelabai matas. Koks bažnyčios reljefas, tas sienos kaip
Išdegintas medis gal. Keista toks. Išgriaužtas. Vyrelis sakė, kad važiuosim ten į tą kalną. Čia maždaug tas. 1,6 km aukštis kažkur tai plius minus. Tai va ten, kur matosi tos antenos, iki to antenų reikėtų užsikoprinti. Ir turėtume pamatyti 360 panoramam. Skamba puikiai. Tai jau važiuojam 6000 km šitoj kelionėj. Aišku, ne tik Norvegiją, bet visą. Jau mašinai praleidom 95 valandas. Ir tai dar ne pabaiga. Iki namų apie 1400 km dar. Tai va, įveiksim beveik 8000. Matome kalną, į kurį norim nuvažiuoti. Ir ką mes ten veiksim, reikia pasakyti tau. Ko tu vežies mumis ten? Kai eisim kavos, darysim prabangios kavos. Už 56 kronas kainuoja kavytėm nuorgiai. Tai va, aš įvertinsiu savo kavą 60 kronų. O gal daugiau dar? O gal daugiau, nes priklausys kaip vaizdelis ten ant viršaus. Nu, tada iki kavos gerimo. Nu, o po truputį lipame į kalniuką. Tai mūsų kava bus dar brangesnė, nes pasirodo kelias mokamas, net 150 kronų. O bet mums patinka žvyrkeliai. Ir lipam. Pažiūrėk per veidrodį, kaip dulka. Ir mes jau esam beveik kalno viršūnėje. O, ten dar yra aukščiau. Tikiuosi, kad ten nereiks važiuoti. Nes Kaip ten nereiks. belekas, ten serpantins. Kažkas ten važiuoja, man atrodo. Kur vietoj? Prie viršaus į apačią važiuoja. O gal pasvaidena. Taigi dar 4 km, tai kur mes važiuosim 4 km, aišku, kada virš. Ne. Da, kokie vaizdeliai už Bet nugaros. ausytės kaip traška. Kokie vaizdeliai už nugaros bus. Nelabai matus. Per veidrodžiuką nufilmavus. Važiuoja mašina. Jes, aš ją matau. Juoda mašina. Okei. Prasisuka ratą. Eik, tu gal mes negalim čia užvažiuoti. Gal. Nenuslysim. Slysti nenuslys. A? Nuslys nenuslys. Gerai, ką plats kels. Kad biški tos lėčiukės yra. Kad ten viskas dreba. Tame tarpe ir aš. Nieko čia nėra. Eik, tu nėr čia. Jau net diržai užsirakino. Čia koks kelias, toks ir vidos kėlis bus. Kelia koks, renka pasakiojimai. Nes čia žiauru. Koks čia to kalno aukštis? 1,664. Jėzus Marija, stačiai. Aišku, tam potvikė visam nesimato, kad tas šlaitas plaukia beprotiškai. Važiuok, meški, važiuok. Duok gazą. Meškiuk, tu gali. Gal nedaug beliko. Nedaug. Dieve salė, mes jo tikime, ne?
bokštas matosi. Jau. Jau viskas. Jau Ne viskas važiavom, dar. Jau viskas važiavom. Čia tavo panika. Aš beveik šlapė. Buvo. Nebuvo nieko baisaus. Tiko, kiekvienam savo. Okay. Čia tik baisiai išdaužytas kelias, bet kitaip neišeina. Visi arės, kurie 2 varomais te važiuoja, tai Mes užlipom beveik pas Dievą. Čia Dievo namas. Galimai. Toks kuklus būstas. Nu ką, atvažiavom į Trondfjellveen kalną. Tokios va antenėlės. Viena. Antra. Ir vaizdelis. Verdam prabangę kavą. Taip ir sakiau, kadangi kelia 150 kronų, tai jau 75 kronos už puodelį, plus šiaip už kavą. Norvegiška kaina tai 120 kronų už puodelį kavos. Bet tokiai vietai. Šiaip reikia, eisim, palipsim ant akmenuko. Gal matysis 360 panoramą. Nu, beveik 360. Nu va, ir kavytė jau paruošta. Dar porą sumuštekų sumakliuota. Kadangi užmiršom pasiimti 3 puodelį, tai arbata kai kam bliutelį. Lipam truputuką į kalnuką, kad pasiekti aukščiausią tašką 1666 metrai virš jūros lygio. Ir tai yra antrasis aukščiausias Norvegijos kelias, kur galima užvažiuoti automobiliu. Nu va, ir pasiekėm 1666. Staliukas ant pasaulio krašto. Ir gražusis keliukas.
briedžio ragų. Turiu nuojautą, kad galim pamatyti briedį kelyje. Nu va, kaip prognozavau ir pamatėm briedį, kuris tikrai nemenkas. Kokie 8 metrų gal. Artėjam prie 100-osios mūsų kelionės valandos, bet jau kai ekranas pas mus švarus, tapšnotas. Per 100 valandų Visiškas tapšnokas, žiūrėk. 0. Tik toks mažiukas ženkliukas Norgės, įvažiavimo į Norgę, bet realiai mes neįvažiuojam, o jau išvažiuojam iš Norgės.